Jamie, antras dublis. Tai jam labai paprasta. Nu, sveiku užkam. Tata. Alo. Sakau, sveiki. Sveiki. Noriu pakebabaut, neslėpsiu. Tai gerai. Tai sakykit, ką norėsit. Pradėkim puotą. Tata. Tata. Taip, aš jūsų klausau. Nu tai gerai, tai man tada kažkokį tais kebabą su baranina, tarkim. Taip. Ir kažkokį tai vat saldesnį užpilą. Pas mus yra pikantiškas, čia smakinės, aš prismiksiu. Tai jūs, tarkim, vat paimkit česnakinį ir biškį citrinos rūgšties ir bus kaip saldžiaus. Neturim tokios. Nu, tai pasiūlykit alternatyvų kažkokiu tai. Pas vilniausias kebabas tai būtų pikantiškas, o kažko saldžiarūgščio pasiūlyti kaip ir negaliu, nes mums nėra. Tai o jeigu, tarkim, vat, pikantiškas sumaišyti su pelenais nuo cigarečių, irgi kažkas vat tai gaus. Kaip? Tai jūs gal susimaišysit. O ko visi dabar manęs tai tokia pikta iš karto? Aš visiškai nepikta. Tai ką po darbo veiksit? Tata. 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 Bet jau, Maksimus, jau nebėdėjau, jau nebėdėjau.